Tarptautinę vaikų knygos dieną šveskime kartu su laida knygos per 5 TV. Mūsų laukia susitikimas su visame pasaulyje žinomu menininku Stasiu Eidrigevičiumi, su kuriuo kalbėsime apie savitą dailininko pasaulio matymą, apie naują knygą Giedanti gaidžio galva, vaikiškų knygų iliustracijas bei simbolius menininko gyvenime. Taip pat mūsų laukia susitikimas su dviem geriausiais Slovenijos knygų vaikams kūrėjais – rašytoju ir iliustratoriumi, su kuriais leisimės į nuostabią kelionę po Antano cirką. Laida pratęs ekskursiją po dar nematytą ir netyrinėtą Vilniaus Vokiečių gatvę, kartu su knyga Prabilę namai. Taip pat mūsų laukia tyrimas, per kurį bandysime išsiaiškinti, kaip kuriami personažai arba kaip jie atranda savo rašytoją ir kas kontroliuoja knygos gimimo procesą. Rašantysis, o gal jau sukurtas personažas pats sau skinasi kelią keliaudamas knygų puslapiais. Malonios kelionės ir atradimo džiaugsmo kartu su laida Knygos per 5 TV.